Sveiki, gyvi, man atnešė mikrofoną, nes aš skaitysiu ne iš telefono, iš popieriaus. Karolis Žukauskas jūsų paprašė netylėti, aš priešingai paprašyčiau bent 7 akimirkoms patylėti. Vokiečių rašytojas Zygfridas Lensas, šviesaus atminimo prozininkas ir dramaturgas, prieš kelis dešimtmečius parašė apysaką apie 2 įsimylėjėlius – Stelą ir Kristianą. Jie 2 plaukia valtimi, kyla audra ir moteris žūsta. Šią apysaką jis pavadina Švaigė minutė, tylos minutė. Mūsų kultūroje tylos minutės siejame su pagarba, atmintimi, malda ar auka. Tai sakralumo simbolis, visiems suvokiamas rimties ženklas. Pagerbiant Titaniko aukas, minia žmonių taip ilgai tylėjo, tarsi apmirė, kad ne vienas iš tūkstančių nedrįso mirktelėti. Nuščiuvę jie skirstėsi, vienas kitam neištardami nė žodžio. Vėliau taip nutildavo stadionai ir aikštės, mitingai ir koncertai, nors kultūros istorikai tylos minutes sieja visai ne su Titaniku ar pirmųjų karų aukomis. Išraiškinga tyla, tylinčias akis ir žmogų, nesakantį nieko, mes regime dar antikos literatūroje. Tyla kaip reakcija į siaubą, amžinas nutildymas kaip dievų rūstybė, choro tyla kaip tragedijos kulminacija. Tai ta pati tylos minutė, ertmė viskam, kas neišsakoma, neišreiškiama nei žodžiu, nei judesiu. Žinoma, kad protesto tyla atrodo tarsi paradoksas. Tylos minutės tu neįveiksi jokio žodžio gale. Tylos minutės tu neužčiaupsi. Kodėl dalis LRT bendruomenės tyli ir kiek tai kainuoja? Tyli, nes mūsų žodžiai jums nuvertėjo. Jaučiame stebintis kalbos bankrotą. Tyli, nes jūsų manipulacijos atvedė į tikrovę, kurioje nebe žodžiai, o tyla yra tiesos namai. Tyli, nes maištauja ir nesiruošia paklusti nei politikams, nei didžiai daliai LRT tarybos, nei komerciniai žiniasklaidai ir jos pastangai bent kiek susilpninti visuomeninį transliuotoją. Mes tylėsime oriai ir kantriai, kol tylos minutės išvirs į begalybę. Ir netgi tada tylėsime, pagerbdami jūs, nuskendusius savo interesuose, lenktynėse dėl auditorijos, įsivaizduojamos kontrolės ir įstatymo pataisų pursluose. Rašydamas tylos minutę, Zygfridas Lensas tylą apibūdino kaip veidrodį. Žvelgdamas į jį, žmogus dažniausiai bent akimirkai nutyla. Gal tai ir reiškia tiesą? Kristianas paklausė Stelos. Gal tai ir reiškia tiesą, atsakė mylimoji. Ačiū.